It was one of the most difficult games to coach. You know, it's obvious that we are physically and mentally empty, but you need to play. And I always say that people come in at the gym also, the supporters around, and when at least we need to find additional energy to play for them and to win. On the end, we did it, but like I said, I heard that some fans enjoy. There was a lot of interesting situation, actions on the floor, but from the basketball point, from the coaching point, it's a game to forget. Komentuodamas šias rungtynes, treneris pasidžiaugė pergalę, sakė, kad buvo vienos sunkiausių rungtynės kaip treneriui, treniruot tokiose rungtynėse. Apie savo komandą minėjo, kad jie buvo tiek fiziškai, tiek mentaliai išsekę, išsikrovę, tačiau treneris žaidėjams nekart akcentavo, kad na, pažiūrėkite šiuos žiūrovus į sirgalius, kurie atėjo čia ir palaiko jūs. Tad mes turime surasti jėgų ir laimėčias rungtynės, ką galiausiai ir pavyko padaryti. Treneris girdėjo, kad kai kurie sirgaliai liko patenkinti tokiamis rungtynėmis apie tai, kokia kova vyko, tačiau iš krepšinio pusės trenerių ir kaip iš trenerio pusės tai yra rungtynės, kurias norėsis kuo greičiau pamiršti. Those two TJ Starks three-point shots, was it the plan or it was just Starks individual actions and individual show? You know, at this point you try to find the guy who can make it. This is today we didn't have many guys ready to contribute the right way, so you know he likes to be in a clutch situation, so he did good today. Klausimas buvo apie paskutiniuosius du TJ Starkso tolimus šūvis. Ar tai buvo planas, ar tai buvo individualus žaidėjo pasirinkimas ir individualus žaidėjo šou? Į ką treneris sakė, kad tokiose rungtynėse tu turi surasti žmogų, kuris gali imtis iniciatyvos tokiose momentuose. TJ Starks yra tas krepšininkas, kuriam patinka atsidurt, turėt kamuolį lemiamų rungtynių momentų, ir jis tą padarė. Ryan Taylor came back, played almost 16 minutes. Is he back 100% already or not? That if something what was very good for us, this is that he got today some minutes to get back on the floor. Obvious, he is not still ready. Needs to have some amount of the practicing, and of course, there's one more game that we can use for him to get more confidence, the playing shape. And overall, it seems that everything is okay. But we will see, and we will follow next days. Klausimas buvo apie Ryaną Taylorą, kuris sugrįžo į rikiuotę. Po lygos klausimas buvo, ar jis yra pasiruošęs žaisti 100%, ką treneris sakė, kad visų pirma labai džiaugiasi, kad Ryanas pagaliau sugrįžo į aikštelį ir gavo šias minutės aikštelėje. Natūralu, kad dar jis tikrai nėra pasiruošęs 100%, jam reikia sugrįžti tą treniruočių ritmą ir rungtynių ritmą. Dabar svarbiausia pasižiūrėti, kaip Ryanas sveikata reaguos po šių rungtynių ir viskas bus matyti artimiausiomis dienomis. Ivan Vranish is back with the team. What is his situation? His injury is this recovery process come to the end, so he will be ready from tomorrow to join the team and to start to practice. It's a big break. We'll see, you know, going day by day to see how much he can really help the team right now. So, but it's good to see him back. Klausimas buvo apie Ivaną Vranešą. Kurį laiką buvo suspenduotas, tačiau šiandieną jau žiūrovai galėjo išvysti ant atsarginių žaidėjų solelio, kokia yra jo situacija. Treneris atsakė, kad jo reabilitacija po traumas jau eina į pabaigą. Malonu matyti, jau artimiausiu metu Ivanas prisijungs prie treniruočių ir sportuos pilna jėga, pilnu krūviu. Ilgas laikas be krepšinio, bus matyti, kaip jam seksis, bet treneris pasidžiaugia, kad Ivanas sugrįžta. Your last game is against Žalgiris. How do you think, is it better or is it worse to finish the regular season against such a team as Žalgiris? Yeah, I think it's a very good test for us. You know, Žalgiris, we all know the quality of this team, and playing away for sure for us is a very good opportunity now really to go. We have no pressure. At least anyway, against Žalgiris you have no pressure, so it's a game that we can really, now we have time to rest a little bit and to prepare the game, and I hope we have a good
good basketball on Wednesday. Klausimas buvo apie reguliarą sezono finišą, kuriame Utenos komanda kausė su Kauno Žalgiriu. Ir klausimas mė buvo, ar tokios, ar paskutinės reguliarą sezono rungtynėse su Žalgiriu žaisti yra labiau gerai ar labiau blogai, ką treneris atsakė, kad na, jis džiaugiasi, kad yra tokia galimybė pasitestuoti, pasižiūrėti, kokiame lygyje dabar esame mes. Visi puikiai žino, kokios kokybės krepšinį demonstruoja Kauno Žalgiris. Turime dabar laiko šiek tiek pailsėti, pasiruošti ir turėsim puikų šansą pasižiūrėti. Kokiamis galimybės galime kovoti Žalgirį? Tai sakau, vat, yra rungtynės, kai pralaimė ir, kaip sakant, nuotaika nėra bloga. Aišku, būtų, jeigu koks labai jau čia, kaip sakant, dėl vietos, kokios ten žaistum pusvinaliai ar kur, ar atkrintamosi būtų, bet kai galas sezono viskas ir, žinom, ir čia įveikė rytą ir šiandien pas mumis iš vis nebuvo pagrindinių dviejų žaidėjų, jo gėlo su Mičko, tai aš galvoju, kad tikrai galiu tik padėkot, nes važiuojant čia tikrai buvo tokios, kaip sakant, abejonės, nes per savaitę žaidėm čia trečias rungtynės ir žaidėjai Redvinas žaidžia su vaistais Furma, tai sakau, žinot, galiu tik pasakyti, ar antros ar trečios rungtynės, aš ir sakau, vat, pasivalyčia, Edvinas žaidžia šiam ir sakau, mums labai sezono metu trūko to dalyko. Jis va, trys rungtynės žaidžia taip, kaip turėjo žaisti visą sezoną. Ne, tai labai trūko jo ir dabar gale, sakau, vat, tikrai, bet visi žaidėjai stengiasi, visi žaidėjai. Man labai patinka, kad mūsų tas rezultatyvumas tuose pasnėjose visose 20-25, tai skau, būna dar tokių viso, bet jau kažkur mes randam laisvus tokius, kaip sakant, metimus, tikrai padarėm nemažai tų laisvų metimų, paėmėm, nu, o ką, žinot, o gale kaip ir visur krepšiniai. Žaidėjai, jeigu lygus rezultatas pasiima ant save maži iniciatyvą ir na, ta iniciatyva, Starksas būtų jai prametęs, abudu gal kitaip, abudu tuos metimus kitaip šnekėtum, bet tikrai visas rungtynės mes, nu, tai paėmus, nu, galvoju, kad mes visas rungtynės jį kontroliavom. Ėjom dvigubint ten truputį, nu, ir tikrai matėsi, provokavom mesti iš toliais, tai žiūrėkit, jis gale 8 taškus padarė realiai ten, per ketvirtą, man atrodo, tai 6 taškeliai buvo, bet prašau, lyderio savybės. Jis ir su žaidė, kai šnekėjom, ir su Lietkabeliu padarė tą grajų. Čia komandų yra labai svarbu žaisti, turėti tokį žaidėją. Mes pernai turėjom Gliną, tokį žmogų, kur, kaip sakant, sunku buvo numesdavai ir jis padarydavo tą. Tai, bet sakau, aš nežinau, čia jums spręs, bet aš manau, tikrai buvo išskyrus pirmas 2 minutės, kai me pabėgo 12-0. Tikrai buvo, manau, gražus rungtynės. Aš sakau, rungtynės yra, kai nėra blogos labai nuotaikos. Per pirmą pusę varžovai atkovojo 15 kamuolių puolime, per antrą tik 3. Čia tą turbūt labiausiai akcentavot per pirmą. Žinai, nu, aš jums pasakysiu atvirai. Dabar galiu prisigirti, kad čia akcentavom, susitvarkėm, bet nu, nuo jų pačių čia viską priklauso. Nu, nepasakysi, kad tu paimt tą kamulį. Mes visą laiką akcentavom pirmą pusę, akcentavom, kad tos kamulis. Bet kai pasižiūrėjau, tai kažkas, nu, biškį 15-0, įsivaizduokit, jie per pusę, pirmą pusę 40 kelis metimus metėmės 24. Tai jūs įsivaizduokit, 17 papildomų metimų. Po reboundų, tai čia, nu, kaip mes čia atsilaikėm, tai čia, nu, fantastika. Tai va. Pabaigėt reguliarų sezoną, kaip kol kas galėtumėte įvertinti šitą visą? Aš žinokit, pasakysiu taip. Mes, kai buvo čia pas mumis tų nesusipratimų šitą sezoną ir visokių, kaip sakant, žaidėjų permainų, tai vertinant tai, kaip mes kažkaip pradžioj komplektavomės, kaip mes žaidėm ten 6-7 ir FIBA Europą ir iki sausio skaitį galo, tai aš manau, tikrai į atkrintamąsias buvo mūsų tas tikslas, kad patekti į atkrintamąsias 7-8, aš aišku, visą laiką gal maloniau tą vietą, bet tie žmonės, kur pas mumis žaidė, iš karto antrą sezono pusę išlindo
traumelės, nes mes juos tikrai labai pervarkinom ir Mičko, ir Edvinas, ir visi, kurie žaidė po 30, mes iš karto po treniruočių ten būna, sakau, 2 dienos, 3, tai mes jų iš vis nejudinam. Tai aš sakau, pagal tą situaciją, kokia buvo, kuo mes pasistiprinom, kaip išėjo pataikėm, nepataikėm, aš galvoju, nesakysim, kad, žinot, kaip negali sakyti gerai, nes kai Jonava turėjo 2 sezonus tokius, nu, fantastinius, kosminius galvoju, tai negali sakyti, kad labai geras sezonas, bet iš kitos pusės pažiūrius, tai buvo tikrai, aišku, vienas gal didelis nusivylimas buvo, kai mes nepatekom į KMT, tai, kur mes pralaimėjom, kur mes kažkaip buvom nusteikę, galvojom, pateksim, tai mes jau bent kažką jau, kaip sakant, laimėsim. Tai va, tai, bet taip, žinau, čia ne man, kaip sakant, vertinti, bet kai mūsų prezidentas sako, kas virš 8, tai labai gerai. Na, tai čia, nežinau, kaip galvoju, negalima sakyti labai gerai, bet manau, kad neblogai. Pabaigai, kokia Jogėlos ir Mičvečių situacija ir kiek svarbiausia dabar tas iki atkrintamųjų, kad susitvarkytų visi su traumu? Manau, kad jie žais tas kitas rungtynės, nes mes užtat paėmėm, sakau, čia buvo ir Kreišmantas susileidęs prieš rungtynės vaistus, nes, nu, trūko tų. Paskui, žinot, matėt, mažiai, ką šiandien pradžioj, bet, nu, jiem dangsti, kaip sakant, biškai gal žaisti. Tai paskui, žinot, nebūtum taip žaidę, jeigu nežinotum, kad mes turim kokią daugiau kaip savaitę. Nu, skaityk 8, jeigu ten 7, 13, 8, 12, tai mes tą kitos komandų žaidžiau, mes iki to turim. Tai aš manau, čia paėmėm biškį, pasportavom su savo tai žaidėjais, vienu žodžiu. Man svarbiausia, kad jie visi norėjo laimėti. Nu, gal buvo vieni ten tokie, kaip sakant, visi nori, bet šakių tai daugelis matė, kad jie saudini, pavargę, treneris leiskit žaist, nu, čia treneriui yra labai svarbu, aišku, jis perkaista kartais galva, ypač kai su Purma, aš nekau sakau, pasidėk, nes jam perkaista ta galva, bet gerai žaidžia. Tai vat. Furmos iš 5 dėjimų, kuris labiausiai jums patiko? Nu, tai kaip ir šnekėjom, tai aš manau, paskutinis, kur per skučią. Tai aš manau, tikrai geras epizodas, nu, iš tokių epizodų netgi aukščiausiam lygiai nebūna labai daug, jeigu taip būna, bet žaidėjas 1,96 m. Tai, manau, su fizinėm jom aš jam tikrai linkiu tik tai, kad svarbiausia būtų gera sveikata ir da galėtų tikrai, manau, aukštesnį lygį.